Mūsų valdžia yra nuostabi. Šitą vietą jinai nekenčia Tarybų sąjungos. Ne, kaip nežinau, buvo blogai, kokia Tarybų sąjunga yra bloga, ne tas žodis. Bet kažkodėl tai dalis Lietuvos valdžios buvę komunistų partijos atstovai. Tai palaukit, tai jūs apsispręsite, kaip ten šitan anekdotė. Rabinovičiau, tai tu arba triusikus užsimauk, arba kryželį nusiimk. Jūs apsispręskit, ar jūs komunistai, nes būsiu komunistų nebūna, tada jums Tarybų sąjunga, wow, kaip gera, arba ne. Aš tikrųjų taip ir yra. Jie dievina Tarybų sąjungą. Nes, žiūrėkit, keletas faktų. Lietuvoje norima padaryti, kad būtų tik tai viena nuomonė. Kaip Tarybų sąjungai buvo? Kiek Tarybų sąjungai buvo nuomonių? Lygiai viena. Tai gal tik tai komunistai apsimeta. A tie, kurie turi kitą nuomonę, yra elito atstovų arba šalia jų stovinčių žmonių, kurie agituoja žudyti visus tuos, kurie galvoja kitaip. Paskaitykit komentarus po mano video. Kiek kartų mane kas ten žada barzdą skūsti, žudyti, užmušti, kad aš negrįžčiau į Lietuvą, nes jau grįžčiau mane nužudys. Ir valdžiai tai žiūri per pirštą, sako, o geras, faina, yra debilų, kurie vykdo mūsų politiką, bet čia mes čia nekalti, bet jūs, ta prasme, kvieskit žudyti ir viską daryti, mes jums netrukdysim. Tai ko ne komunistų partijos, ta prasme, šūkis. Toliau, iškeldina žmonės iš jų gyvenamos vietos. Man pasakyti vieną žodį, kas jums yra gimtinė? Ar Lietuva, kuris nesuvokiamas dalykas, ar ta vieta, kur jūs gimėt, kur jūsų tėveliai augo, kur jūsų seneliai augo? Mano manimu, tai ten yra toks gimtinės, gimta vieta, toksai pagrindinis vieta, kur tas inkaras, už ko mes laikomės, kad tai yra mūsų tėvynė. Tarybiniais laikais žmonės irgi iškeldino iš vienkiemių, kėlė į kaimus, kėlė kolūkius, darė šituos melioracijas, kuo dabartinis Kapčiamiesčio variantas skiriasi nuo tarybinio iškėlimo per prievartą. 1:1. Tai dabar, mėlyje, kas yra tarybinės laikų labiausia pasilgęs ir propaguotojas? Ar aš, kuris tik tai pasakoja sausus faktus? Ar valdžia, kuri viską daro taip, kaip darė komunistų partija? Mėlyje, mes Lietuvoje gyvenom, kad ten yra keli filialai komunistų partijos Lietuvoje, vadinasi įvairiais pavadinimais, nežinau, kokie ten valstiečiai, socdemai, konservatoriai, dar kažkiek ten žemaitaičiai ar dar kas nors. Bet tai tikrai visi filialas vienos didelės komunistų partijos. Ir pas mus Lietuvoje vykdoma komunistinė tvarka. Pasiskaitykit, kas yra komunizmas, pažiūrėkit, kas buvo Tarybų sąjungoje, jeigu žiūrim tuos aspektų tik tai pačiu neigiamiausių. Ir mes turim, 1:1. Šitoje vietoje, kaip sako, teisybės nuo akių nepaslėpsi. Realybė yra tokia. Taip pat, mėlyje, sveiki atvykę į naują, pačią blogiausią tarybinę santvarką. Aš nebekalbėsiu, Lietuva laisva, nelaisva, kai Briuselis mus verčia priimti emigrantus, jeigu mes nepriimsim, duos baudas, kai Briuselis nurodinėja, ką mes turim daryti, kaip mes turim gyventi, kaip mes turim kvėpuoti. Kuo Briuselis skiriasi nuo Maskvos? Kur tada komunistai lakstė? Į Maskvą. Kur ieškojo šiltesnių vietų? Maskvoje. Kur dabartiniai komunistai, arba kažkaip kitaip besivadintis, kur laksto? Į Briuselį. Kur ieškojo šiltų postų? Briuselį. Kuo dabartinė Lietuva skiriasi nuo komunistinės Lietuvos? Kad jūs galite išvažiuoti, vergauti į užsienį, atidarė sienas ir milijonas lietuvių pabėga. O čia tai pasiekimas naujos lietuvių komunistinės santvarkos. Bėkit į užsienį ir dirbkit jiem. Pigia darbo jėga būkit. Toks likimas yra holopų.